melodija bus stakato, kada užgūdami garsiai turime nutraukti. Arba su dešinė ranka, žgaunu ir iškart priliečiam, kad toliau neskambėtų, arba palaiduodami raumenį, pirštas nespaudžia stygos ir garsas nutrūkta. Ir ilgas. Ir du garsis stakato. Ir atviras. Kaip matote tabulatūroje, stakato žymimo, kada virš natos yra parašytas taškiukas. Ne šalia natos, bet virš natos arba virš skaičiuko. Išmokti gitarą ir patobulinti savo turimo žinias, galite įsigyti interaktyvią knygą Grokime gitarą kartu.